Galutinis rezultatas labai didelis skirtumų pralaimėjo Raseiniam, bet varžybos nebuvo tokios jiems lengvos. Kuo pritrūko, kad pasiektumėte pergalę ar mažiau pralaimė? Pirmiausia, gal norėčiau pasakyti, kad nebuvo jis toks labai didelis skirtumas. Būna tikrai ir baisesnių, ir būdavo baisesnių varžybų, bet pirmiausia, tai iš jaunos komandos norisi energijos, norisi noro ir atsidavimą. Nes dažniausiai jaunose komandose ir dar ganėtinai tokiam lygi nėra super talentų. Kai nėra super talentų, norisi, kad vat grinai per norą, kad kaip šūnis pultų ant kaulą atsiduotų tam krepšiniui. Aš manau, šiek tiek pritrūko noro. Buvo labai sudėtinga apsiginti. Pirmiausia, viskas prasideda nuo veidas į veidą gynybą, nuo vienas prieš vieną, bet nesusiginėm, nežinau. Einam per paprastumo gynybose. Stengiamės kuo paprastesnės gynybas, kad jiems būtų lengviau, kad mažiau būtų per mąstymą, daugiau per vat grinai tą atsidavimą ir per kažkokius kitus aspektus, bet nu, pritrūksta. Jau ganėtinai turim metikų komandą, bet jau antras varžybas sunkiai užmetam. Nežinau, kodėl ir čia dėl to, kad dar namuose nesužaidėm, tikiuosi rytoj per varžybas namuose užmesim, bet pagal pataikymo procentą tikrai kol kas nėra labai įspūdinga. Ir jaučiasi jaunatiškas entuziazmas, nes pirmas varžybas 22 klaidos, antras varžybas 23 klaidos. Atrodo neapgalvoti, perskubėti kažkokie sprendimai, bet aš tikiu. Tikiu, kad per darbą, per treniruočių darbą, per permastymą pasieksim greitų metų pirmąją pergalę. Ką pavyko padaryti, ką planavote, kas pavyko šiuose rungtynėse? Gal kai kuriais epizodais, bet irgi labai minimaliais epizodais pavyko paspausti, pavyko prigauti tam tikrose vietose, bet šiaip galėčiau išskirti, kad Raseiniai buvo pasiruošę prieš mūsų derinius. Tai labai ryškiai matėsi, nes puikiai visur sujudėdavo gynyboje. Tai iš esmės mums irgi pamoka į ateitį, kad reikia daugiau atsiduoti savo darbui.